move, gonna live my dream. Sirutavičius, greitas metimas, 3 taškai, Gytis Sirutavičius. Sirutavičius ryštasi dar vienam sudėtingam metimui. Balandžio mėnesio geriausių LKL žaidėjų žurnalistų balsavime išrinktas Pasvalio pieno žvaigždžių kapitonas Gytis Sirutavičius. Pasvalio komanda balandį laimėjo 5 rungtynes iš 7, o 32 snaiperis per jas rinkdavo po 15 taškų, daugiau nei 5 atkovotus kamuolius ir 1.5 rezultatyvaus perdavimo. Man labai svarbu ir tai pirmas toks įvertinimas mano karjeroje. Labai džiaugiuosi. Ačiū visiems treneriams, komandos žaidėjams, kurie leido man tą pasiekti. Be jų aš tikrai nebūčiau to pasiekti. Esu labai laimingas. Treneriai ir žaidėjai pasitikėjo, matė, kad man dabar gerai sekasi. Tie tritaškių serija tokia prasidėjus. Tiesiog įsidrasinau ir jau apie nieką kitą negalvojau, kaip tik tai padėti komandai ir atiduoti visą save. Ne pirmą sezoną pieno žvaigždžių aprangą vilkintis Sirutavičius teigia, jog ši komanda jau tapo jam sava, o šį sezoną gautas komandos kapitono pareigas dalinasi su kitu patyrusiu puolėju Laimonu Kisieliumi. Gal galim sakyti, kad ir pradėjau profesionalią karjerą Pasvaly, nes išvažiavau studijuoti į Vilnių ir tada pradėjom žaisti dar buvusi B lygą LKBL, tada laimėjom, persikėlėm į A lygą, vėl taipogi už Pasvalį žaidžiau. Ir tada va, po dar, kiek čia, 3-4 gal metai atgal vėl grįžau į Pasvalį, tada kitą sezoną vėl pratęsiu sutartį. Jo, iš tikrųjų daug laiko jau praleidęs Pasvalį. Nežinau, patinka ir tikiuosi gal dar kažkada prireikti mano paslaugų. Mes dviese esam komandos kapitonai, aš ir Laimonas Kisielius. Ir mes abudu, aš gal oficialus, o jisai neoficialus, tai mes abudu turim ką veikti ir iškilusius klausimus sprendžiu su vadovais klubo, su treneriais, jeigu kas domina, ten ar laisvos dienos kažkas, apsitariam su komanda ir aš einu pas juos. Pats Gytis atvykęs į jauno bei ambicingo stratego Manto Šerniaus treniruojama pieno žvaigždžių komanda prieš sezoną nežinojo, kokios komandos galimybės, tačiau neabejoja, jog ketvirtoji vieta reguliariame sezone yra puikus rezultatas, o apetitas anot Gyčio kyla bevalgant. Tikrai nežinojau, kaip bus prieš sezoną, nežinia, aš žinojau, kaip treneris buvo antras, asistentas buvo. Ir nežinau, kaip jam seksis būnant vyr treneriu, bet jis su kaupu susitvarkė. Nėra jokių priekaištų tiek treniruočių atžvilgių, tiek kaip po treniruočių su juo bendraujam. Super treneris. Turbūt niekas nesitikėjo, kad tokia jauna, galim sakyti, su jaunu treneriu prieš akį komanda pasieks tą, ką mes jau pasiekėm. Aš pats atėjau truputį pavėlavęs, nesugirdėjęs, kokie ten buvo tie patys pirmutiniai tikslai, bet manau tikrai nebuvo tokių, kas tikėtųsi tokio rezultato. Manau, visi būtų nusijuokę, jeigu būtume pasakę, kad mes siekėm top 4. Tikrai, manau, būtų daug juoko sukėlė toks pasakymas. Iš tikrųjų, daug varžybų dar dasidėjo LKF taurė, tas BBL'as. Iš tikrųjų geras čempionatas. Mažiau treniruočių, daugiau to veiksmo varžybų metu. Daug apylygių komandų, su kuriuom kovoti reikia. Su ta pačia paskutinė komanda kovojam kaip lygi su lygiu, su Rytu ar Žalgiriu lygiai taip pat, ar laimim, ar ten keliais taškais tik tai pralaimim. Čia nenuspėjimas ir tikrai žiūrovam turėtų būti labai įdomu stebėti tas kovas. Naudingiausių reguliariojo sezono žaidėjų išrinktam krepšininkui LKL remėjas Turkish Airlines padovanos kelionę verslo klase į Maldyvus. Viskontas, jo prasiveržimas į kraštą, čia dar kartą Gytis Sirutavičius jau pataikė iš ten, dabar šauna taip pat tolimą metimą. Dream.